Tai, kad Virginijus Šikšnys dirba Vilniaus universitete, čia Vilniuje, mums yra ypatinga reikšmė, dėl to, kad būtent tokių mokslininkų dėka mes apskritai atskiras industrijas turim užaugintas, kur šimtai žmonių dirba ir kuria didžiulę pridėtinę vertę ir kelia miestą aukštyn. Šiemet Nobelio premija yra išdalinta už pasiekimus, kuris stovi ant Virginijaus Šikšnio atradimų pečių. Tai akivaizdu, kad ir Vilniaus universitetui, ir visai biotechnologijų industrijai, ir Vilniaus miestui tai yra ypatinga svarba, mes tiesiog tampam lyderiaujantys šitoje srityje. Kurį laiką su universiteto rektoriumi kalbėjome apie tai, kad būtų gerai miestui įsteigti stipendiją būtent lyderiaujančioje srityje, kad atvažiuotų žmonės iš galbūt kitų šalių ir čia mokytųsi, o galbūt ir čia toliau kurtų. Turbūt čia yra labai gera proga stipendiją pavadinti tokio iškilaus mokslininko vardu, įsteigti ją ir naduoti, kad ir nedidelį, bet ir nemažą kartu impulsą būtent šitos mokslo šakos tolimesniai plėtrai Vilniuje. Neperdėdamas galiu pasakyti, kad tokio lygio moksliniai atradimai, kurios, kaip sakant, pasiekė ir įvykdė Virginijaus Šikšnio vadovavimo mokslininkų grupė, tikrai fundamentiniai atradimai. Tokio lygio atradimai yra labai reti ir tikrai neperdėsiu, sakydamas, kad Lietuvoje tai tikriausiai, greičiausiai sekančiam šimtmečiui, tai bus vienas iš labai labai nedaugelių mokslinių pasiekimų. Tokios stipendijos kurios pripažįsta jaunų žmonių talentą, yra labai toksai svarbus skatinamasis veiksnys mūsų organizacijai ir galimybė pritraukti pačius talentingiausius jaunus žmonės ne tik iš Vilniaus, ne tik iš visos Lietuvos. Ta mes dabar pakankamai sėkmingai darom, bet taip pat ir iš užsienio valstybių. Mano akimi žiūrint, meninis akcentas, kuris planuojamas instaliuoti universiteto miestelio teritorijoje, bus gražus simbolis visuomenės ir mokslo bendrystės ir visuomenės ir mokslo darnaus vystymosi. Kai kalbam apie tai, kas gali įkvėpti vilniečius, kas gali įkvėpti jaunus žmonės, tai man atrodo, kad būtent mokslo pasiekimų vaizdavimas, o kartu susijęjant ir su asmens indėliu, tai yra didelė galimybė ir aš tikrai linkiu menininkai, kad ta skulptūra pavyktų ir jinai papuoštų mūsų miestą. Ir mes su Vilniaus miesto profesoriui Šikšniui kuriam skulptūrą. DNR vartai į naują pasaulį, tikiuosi, kad išvies ateitį. Su daug detalių, kurios bus šiokios tokios užuomenos tiek į pačią technologiją, tiek apskritai žmonių pasaulį, iš ko mes susidedam. Mano tėvai yra biotechnologai ir mano tėtis dirbo fermente, kas dabar yra Thermo Fisher, su profesorium Šikšniu ir jie žaisdavo krepšinį. Ir kai aš jam pasakiau, kad kuriu šitą dalyką, kuriu šitą meno kūrinį, jis labai irgi apsidžiaugė. Jeigu tos investicijos ir investavimo tempas išliks, tai Vilniaus laukia graži ateitis kaip gyvybės mokslo technologijų centro. Aišku, aš visų pirma noriu padėkoti Vilniaus miestui už šitą iniciatyvą. Ir šitą iniciatyvą buvo labai netikėta ir aš, aišku, nesitikėjau, kad čia jau gali atsirasti kažkokia mano vardo stipendija. Bet, aišku, aš manau, kad į tą iniciatyvą reikia žiūrėti kaip į Vilniaus miesto iniciatyvą, paskatinti jaunus studentus, jaunus tyrėjus, reiškia, tęsti savo mokslinius tyrimus būtent čia Vilniuje.